Delfi. Įdomu, tas naujas mikrofonas veikia. Delfi. Pats respektabiliausias ir mano nuomone pats geriausias lietuviškas naujienų portalas. Ne dėl to, kad jie savo pačių sukurtame statistikos polapyje deklaruoja, jog visiems kitiems naujienų portalams kalai klyna. Ir ne dėl to, kad skaitydamas vieną jų straipsnį atradau nuostabų, bet keistą pono Stepono metodą žaibiškai atkurinti pažeistus sąnarius. Į ką aš iš vis žiūriu? Rajos kiaušiniai. Bet dėl to, kad Delfi skirtingi nuo kitų naujienų portalų visada turėjo užsibrėžtą konkrečią misiją, kurią jie lyg šiol griežtai vykdo, ir tai yra paimti visas socialinių tinklų srutas ir iškelti jas į viršų, taip sakant, suteikti joms platformą prieš nemažą per laiką sukauptą auditoriją. O laikymasis nustatytos krypties iš tiesų yra labai pagirtinas dalykas. Tik dvi interviu dalys su psichinių sutrikimų turinčiu veikėju, kuris savo dešimtmečiam sekėjam reklamuoja pinigų išviliojimo apgaulę. Pinigų išviliojimo apgaulės būdu. Alio, Delfi, viskas su galva gerai. Kodėl tiek mažai? Nejaugi jūs nieko nepasimokite iš Šeino Dosono, reikėjo kalt kokias 5 ar 7 dalis. Laurynas Delfi išklojo šokiruojančius savo gyvenimo faktus. Narkotikai, psichiatrinė ir linkėjimai mirti. Absoliučiai nei vienas iš 3 išvardintų dalykų manęs nei kiekio atžvilgių nešokiravo. Tiesą pasakius, būčiau labai šokiruotas, jei bent vienas iš tų dalykų jo gyvenime trūktų. Toks projektas yra gan rimtas. Aš profesionalus. Na tikriausiai jūs supratote, krem de la krem. Tai kol aš mėgavausi Atlanto vandenyno vėjo gūsiais Portugalijoje, taip, tai visiškai neaktuali informacija, aišku, kad aš tik pasigyriau. Delfi išleido dar vieną bombinį straipsnį ir iš tiesų galvojau, jog pilnai užteks apsiriboti vien juo, bet mano geras draugas fotografas Deividas Bendžius iškapstė ir kakadų laidos reportažą, kuris puikiai komplimentuoja straipsnį. Bet Pauliau, kodėl tu toks kritiškas Delfi portalui, bet nieko nesakai apie tradicinę televiziją? Klausykit, televiziją aš jau seniausiai paleidęs. Jūs žinot, kas ten šiuo metu populiariausia? Realybės šou apie viename name uždarytą 6 asocialias moteris ir vaiduoklių medžiotoją. Ne šitą. Taip jau geriau. Ir tai kaip jos gyvendamos viena su kita turi pakeisti savo gyvenimus 180 laipsnių. Aš čia, pažiūrėk, aš čia. Kas čia? O kas čia? Lenta. Nu jo, lenta. Moterė. O kas čia? O kas čia? Aš reikalsaisiau. Jo. Arba tokia laida kaip Kakadu išvis nebeegzistuotų, jeigu jie nebesuteiktų eterio žmonėms, kuriems atsisukęs varžtas ar du. O vat pavyzdžiui, Delfi, bent jau kol egzistuoja Facebookas, manau, jog tikrai nenumirtų, jie tiesiog nepublikuotų tokio šūdo. Ar bent jau nesidalintų šio tiesiosios žurnos turinio kokiomis kartus? Bet gal konkrečiau. Aukštus reikalavimus lietuviams keliantis Mantvidas nevinioja žodžių į vatą. Nemanau, kad yra moteris verta mano meilės. Ho-ho! Išraiškingi raumenys, įdegusi oda, kūno formas išryškinantys drabužiai ir didžiulis... Net nedrįskite apie tai pagalvoti. Pasitikėjimas savimi. Taip, ko gero, būtų galima greičiausiai apibūdinti verslininką Mantvidą Statkevičių. Man labai patinka, kad šitas straipsnis krenta į Lietuvos įžymybių polapį. Jeigu jūs nustotumėte rašyti šios debiliškos straipsnius, šie žmonės būtų niekam nežinomi. Na, bet susikaupkime. Patogu, gražu, taip, patogiau. Gerai, ne? Aš iš karto noriu pastebėti, jog man labai patinka sprendimas iš nepanaudoto sofos apmušalo pasisiūti maikutę. Kaip jau žinome, Mantvidas yra verslininkas, o verslininkai protingai taupūs. Cost effective. To koja greto ar nepagaus? Ne, manau, kad tos kojos ten yra būtent tiek, kiek paprastai būna, na, kojos, nei per daug, nei per mažai. Ką jūs veikiate būte su akiniais nuo saulės, jau yra visiškai kitas klausimas. What the fuck? Klausykit patyrusio Kazanovos. Jezau, koks mielas šokolado batonėlis. Čia labai svarbu, tatuiruoti ant krūtinės. Mind over matter. Angliška metafora iš principo reiškinti, jog protas ar intelektas yra svarbiau už fizinę išvaizdą ar fizinės savybės. Ar ir jūs jau iš tolo užuodžiate ironiją? Pagrindinė kabinimo taisyklė – reikia... yra tokia lietuvių liaudės patarlė. Vyro varpa akies neturi. Tačiau čia... Žinot, ką gal praleidžiam šitą bairį? Lepint moterų ausis. O dieve, Mantvidai, tie baltymų kokteiliai jums tiesiog skverbėsi per odą. Aš kartais matau gražią moterį, aš jai pasakau nuo širdų komplimentą, kad jinai yra iš tikrųjų labai graži moteris ir nesvarbu, ar jinai yra 20 ar 50 ar panašiai. Man tiesiog malonu pamatyti gražią moterį, nesvarbu, kokio amžiaus jinai bebūtų. Bet prie to paties Mantvidas Delfi straipsnėje teigia. Kalbos, kad lietuvaitės yra gražiausios mitas, aš tikrai su tuo nesutinku, nes jos yra baisios kaip ir kokioje Anglijoje. Ir tai sakau nuoširdžiai. Ačiū už nuoširdumą, Mantvidai, kaip mielai iš jūsų pusės. Žinoma, nesakau, kad visos moterys yra negražios, bet didžioji dauguma tragedija. Tai kaip supratau, gerbiamas verslininkas Lietuvoje komplimentas.
komplimentų dažnai nedalina. Verslininkas Mantvidas yra turėjęs labai daug panų. Labai labai daug. Supratau, labai daug panų. Labai daug. Bet Delfi straipsnėje man labai patiko. Kaip suprantu, esate vis dar vienišas. Vienišas būsiu dar labai ilgai. Jaučiuosi puikiai neturėdamas jokios draugės, nenoriu santykių. Nemanau, kad yra moteris, kuri būtų verta mano meilės. Jo, žinoma. Nebijote vienatvės? Nekenčiu, kai namuose kažkas yra. Tiesiog negaliu to pakęsti. Man patinka būti vienam. Ir pats geriausias. Ar sulaukite moterų dėmesio? Nepasakyčiau. Kažkaip manęs šis faktas nešokiravo. Mantvidas taip pat pridėjo mano dažnai naudojama. Moterys Lietuvoje yra gana konservatyvios. Jo. Seniukai, tai kaip ten vakar pakabinai kokią panikę? Ai, kad nežinok, Lietuvoje moterys gana konservatyvios. Ir ne vieną parsivedęs į savo namus. Kiekviena čia pabuvusi moteris jautėsi kaip princesė. Wow, čia yra tikras lietuviško verslininko archetipas. Gal ir gyveni 68-ais pastatyto daugiabučio 38 kvadratų vieno kambario bute, bet bent jau vairuoji juodą BMW X5 džipą. Vertybės. Aš suprantu iš tavo kalbos, kad Lietuvos vyrai galbūt nemoka sakyti moterim komplimentų arba jų tiesiog nesako. Aš manau, kad Lietuvoje vyrų iš vis nėra. Arba yra labai labai mažas procentas. Taip, tarėkinti, vis iš tiesų yra kakadu reportažiai ir pagirsiu laidos video redaktorių. Manau, jog ir mano vaizdo įrašuose trūksta ikoniškų interneto vaizdelių, kurie visiškai nieko neprideda epizodo kontekstui. That's 'cause Jesus Christ is my nigga. Na, dėl Lietuvos demografijos Mantvidas netaip smarkiai ir klysta. Remiantis 2018 metų Lietuvos statistikos departamento duomenimis, 46% Lietuvos gyventojų yra vyrai. Na, tai... Labai labai mažas procentas. Okei. Okay. Nes tikrų vyrų aš nelabai matau. Aha, o bandėt kada nors tos akinius nusimti? Aš nelabai matau. Žinokit, čia ir gali būti jūsų problema. Aš nematau mano nei viena draugė, nei viena moteris, kuri būtų šalia manęs, nesvarbu kas jinai bebūtų. Jinai gyvenime neštų maišelių iš parduotuvės. Niekada gyvenime mano moteris nėra nešusi maišelių iš parduotuvės, jinai niekada gyvenime nieko neneštų, kai šalia su aš. Ai va, kaip klasifikuojami vyrai. Aha, supratau. O tai jeigu aš, pavyzdžiui, užsakinėjau maistą į namus, tai čia kaip tada skaitosi? Excuse me, it's ma'am. It is ma'am. Beje, dabar, kai gavom progą pamatyti Mantvidą iš arti, gal net per arti, noriu padaryti vieną pastebėjimą. Straipsnėje rašo, o pats daug laiko ir pinigų skiriate savo išvaizdai. Gražus kūnas, šukuosena, manikiūras, pedikiūras, įvairūs veido valymai kainuoja gana nemažai, tačiau verta norint turėti kokybišką išvaizdą. Išvaizda ir grožis yra labai subjektyvų ir aš paprastai tokių dalykų nekomentuoju, bet mūsų pagrindinio veikėjo transliuojamų vertybių kontekste, na, ar jūs, ar man? Ar jūs pasakysit, ar man pasakyt? Kažkas tai turi pasakyt. Nu gerai, aš pasakysiu. Manau, jog dar tikrai yra vietos kur tobulėti. Ir net visai nemažai vietos. Vėlgi, neįsižeiskite, jei ir jums tarp viršutinių centrinių kandžių telpa cigaretė. Viskas su to yra gerai. Aš pats neturiu abiejų apatinių pirmųjų krūminio, iš šitą iltinio skilutę būtų galima golfo kamuliuką įmušti. Bet kai esi tokio laipsnio savimila ir deklaruoji, jog bene svarbiausia vertybė tau yra fizinė išvaizda, manau, jog tikrai gali susitvarkyti atributą, dėl kurio tu netgi šiek tiek švepluoji. Labai labai mažas procentas. Mantvidas sako, kad Lietuvos moterims labai trūksta meilės nuotykių. Nes vyrai rūpinasi ne moterimis, o bokalais ir kebabais. Dievinu video platformas, kurių vaizdas be jokios priežasties užstringo, o garso takelis eina kaip ėjas. Puikiai padirbėta LNK. Aš niekada nesuprantu, kodėl kebabai turi tokią prastą etiketę. Yra tikrai gerų vietų, kur galima nusipirkti tikrai skanių kebabų. Aš aišku nesakysiu, kokių vietų. Nes šiais laikais nebeįmanoma turėti nuoširdžiai patinkančių dalykų, be nuomonių, jog tai paslėpta reklama. Ir aišku, nesiūlysiu jums kažkokių prakaitų prasmirdusių kioskelių šeškinės glūdumoje, bet net ir restoranuose su plačiu patiekalų pasirinkimu dažnai rasi lavašo suktinių, kurie yra tik per vieną folijos lakštą nuo kebabo, okei? Okay? Beje, pasigūglinau Mantvido namo adresą, kurį mums suteikė pats kakadu. Ir visiškai prie pat jo namų yra kebabinė. What? Tai jeigu šiame kioskelyje kartą ar du ragavote prastą kebabą Mantvidai, tai nereiškia, kad visi kebabai yra prasti. Moterims trūksta sekso. Moterims trūksta normalaus vyro šalia. Nes aš manau, kad tie žmonės, kurie savaitgalį perka tuos visus kebabus ir panašius dalykus, aš nemanau, kad jie, ta prasme, labai sugeba normaliai užjudėti. Tiesą pasakius, neretai kebabą perku jau po to, kai normaliai užjudu. Ai, čia... Jis apie seks? Ai, ne, nėra tekę bandyti. Vyras visų pirma turi būti vyriškas. Jei nori pabučiuot paną, tai imi ir pabučiuoji. Arba gausi į snukį, arba moteriai patiks, bet iniciatyva yra vyro pareiga. Na, arba gausi ieškinį dėl seksualinio priekabiavimo, arba ne, bet antra dalis. Iniciatyva yra vyro pareiga. Na, nesutinku. Seniau gal ir taip, bet dabar moteris daro ką nori. Ir tikrai nemanau, kad yra vyrų, kurie skundžiasi moterų pirma parodytą iniciatyvą išreiškint simpatiją ar daugiau.
Aš kalbu apie kebabą. Moteris gali nustebinti vyrą pirmą jam nupirkdama kebabą. Jezu, apie ką jūs galvojat? Tiesiog vyras tojo paima ir viskas. Ir moteriam tas patinka, kad tas tas vyriškumas, ne, gal galiu įsekto bučiuką, ar galiu pabučiuoti, ar ką? Apie ką tu išneki, tiesiog paimi ir pabučiavai, nes tu esi vyras, o patinkančią moterį. Gerai, kažkas nepatiks gausi snukim ir nieko atlaikysi, nu. Na, aš kaip ir nenorėčiau pasirodyti per daug konservatyvių pažiūrų, bet jūs, Mantvidai, matau, kad nuo 2017 rudens internete nesilankėte. Mantvidas vyriškumo taisyklių laikos. Okei, visiškai nebūtinas kadras. Jei aš šalia moteris nebešneka. Ką? Jei aš šalia moteris nebešneka. Aš suprantu, kad Mantvido galvoje ši frazė tikriausiai skambėjo labai seksualiai, bet man jį labiau primena kokią nors moterų serijinių žudikų Gary Ridgway arba Tedo Bundžio citatą. Ja, šalia moteris nebešneka. Mantvidas irgi turi standartą, kokios panos jam patinka. Pirmos pasitaikiusios į namus nesiveda. Kaip iš vis vyko šito reportažo filmavimas? Žurnalistai atvyko pas Mantvidą į namus ir ką tada jisai nuėjo maudytis po dušu. Vargšas operatorius turėjo jį filmuoti besimaudantį po dušu. Tada Mantvidas apsivalė ir pablūdėjo po namus be viršutinės drabužių dalies, taip lyg viena jo koja būtų lūžusi. Norim tai pasižiūrėkit, kas čia per eisena. Tada jisai apsirengė savo sofos apmušalo marškinėlius, užsidėjo akinius nuo saulės, pasitaisė savo klyną ir prasidėjo interviu. Nu gerai. Prieš parsivesdamas apčiupinėja, atlieka kūno linkių techninę apžiūrą. Aha, kažkur labai matyta priekabiavimo technika. Elavugas! Elavugas! Aš prieš taip sučiupinėjau. Gripštą nu kartelį kitą. Į šoną, į pilvuką. Į šoniuką, į pilvuką, pasižiūriu, kiek reibaliuko nusistatau. Tai jau nusprendžiu, ar galima kės kavos ar ne. Aš pagraibau moterį. Pagraibau jos pilvą, klubus, šlaunis. Įvertinu jos kūno riebalinį sluoksnį ir tada nusprendžiu, ar man verta toliau su ja bendrauti. Mind over matter, ponės ir ponai, mind over matter. O gražiausios Mantvidui tai įdegusios blondinės su pripūstom ančiuko lūpo. Turiu silpnybę blondinėms, su ančiuko lūpytėm. Labai daug moterų diskutuoja, kad yra negražu ir visa kita, bet ne moterim reikia suprasti tas lūpas, o mum vyram. Palauk, tik dabar suvedžiau visus galus. Mantvidas Statkevičius ir vaiduoklių medžiotoja Gražina Sipauskaitė būtų ideali pora. Jei nesiseka susirasti tinkamo vyro, jis abejoja, kad yra moteris, kuri būtų verta jo meilės. Abiejų didžiausia vertybė yra fizinis grožis. Man įstato papus. Ir aš iš karto, nusiprantat, toks vidinis pasitikėjimas, jo. Kad aš moteris. Aš turiu du kalnus. Jos abu labai myli Delfis ir šudini televiziniai projektai ir laidos. Ir Gražina yra blondinė su pripūstom ančiuko lūpom. Nėra už ką, padėkosit man po medaus mėnesio. Jeigu ir yra kas nors geriau už Delfi Lietuvos įžymybių straipsnius, tai nebent Delfi Facebooko komentarų sekcija. Bet kadangi 99% visų komentarų skamba štai taip, su p***na, b***l, kur jo p***d***, taiktų. Aš juos šiandieną praleisiu. Jeigu perskaitytumėte visą Delfi straipsnį apie Mantvidą, labai nerekomenduoju. Rastumėte kelias labai įdomias detales, arba netgi sakyčiau užuominas. Mantvidas pakeitė 7 mokyklas. Jam dažnai tekdavo dirbti su socialiniais pedagogais. Naktimis šlaistydavosi gatvėmis. Dauguma draugų sėdėjo arba sėdi kalėjime. Žmogus turi kompleksų viešai atskleisti savo amžių. Ir jis niekada nepažinojo savo tėvo. Tai kai susidedi visas šis gyvenimiškas aplinkybės į bendrą perspektyvą, jau daugiau kaip ir nebekyla klausimų, kodėl šio žmogaus mąstymas yra toks. Na, pavadinkime netradicinis. Mantvido turbūt reikėtų labiau užjausti nei sukeikti, bet galų gale, Delfi! Išsitraukite galvas iš šiknų ir nustokite rašyti straipsnius apie tokius žmonės. Ačiū. Po paskutinio video šią dieną į mano Patreono paskyroje daugiau kaip 300 patronų, kuriems aš esu be galo dėkingas. Jeigu norėtumėte prisijungti ir jūs, visas nuorodas į Patreono paskyrą rasite šio video prašymo pačiame viršuje, o greitai video apie tai, kaip viskas veikia, rasite štai čia. Išvysk tą, kuri pakeis tavo gyvenimą. Dantukus už pakaliukus išsivalom ir apapa. Nu ką, tai aš tada gal ten neinu, gal laukiu tavęs čia. Gerai, nu viskas lauksi. Sėkmės. Lūpom, lūpom, širdim ir lūpom, savo jausmą ten, kur greta. Ugnis ir ledas, ugnis ir ledas, ugnis ir ledas, ugnis ir ledas. Net prieš vėją, įsimylėję, geriam taurę tą, kurioje.